Здорово. Здорово. Тесном кебла, как сакат. Тих ты, жури геру много было. Ei, jau biškį per daug. Ne, žem. Žinok, ne, tu nemeninas. Nemeninas esi, žinok. Ne, pala. Pala, kuro, čia vis... Ai, ne, čia kuro yra. Čia žiauri blogai. Čia suės špaklius. Pala. Replės pasim, kad gauti per juos. Čia reik biškį repliai. Edvardas Žiaunys, meninis lyginimas kūro. Žodžiu, Edva, ne kažką. Kaip nedaryti meninio lyginimo? Kaip nedaryti? Ne, tu čia va, kokiu špaklius. Laik tu durmu. Čia nuėn į apačią, karoči, čia į taipą, va taipą va. Čia lygiai. Šita juosta, va šita va juostelė. Čia va, sais lygiai. Čia špaklius biškite. Man tik pokai, tavo mašiną. Čia špaklius biškite, reikia ir visu. Aš galiu uždėti tipo, va, va. Tokį va sluoksnį, tu galėsi išveistis. Čia pats tas gaunas, tu pasižiūrėk, na. Gerai, geriau nesigaus. Ir tiesiog. Šiaip man bilietą planai reikėtų nuo paskui, nes čia tas skylis. Bet čia vėliau. Ne, tai jau geriau saugok, nes jeigu sudaužysi, tai žinai, jis kardėjai būtų. Realiai. Taip, man, nu, tipo, prasakymas buvo biškis toks slabas. Gerai, važiuojame, pasimt jo. Žodžiu, vakar dirbomės, bet atsitiko taip, kad atsirado per daug kalaus. Paskui ir bonkė atsirado, ir rytis atsirado, ir kitas atsirado. Juliaus net neatsimenu, aš jau čia Juliaus net nemačiau. Okei, tai buvo taip, kad realiai nieko nepadarėm, mano akim tikrai nedaug padarėm, bet nesvarbu, dabar varuodos visimt lavoną irgi, toliau darbuosimės ir šiandien planas tikrai pamėginti įdėti variklių, o atvate kokius espresso, tai jo, nes realiai ten šiaus nieko liko, aš tikrai užknisą tą patį sakyti, nes tikrai nedaug liko. Tai jau galim dėti, tikrai jau ten kaip jau bus, taip reikia dėti. Ateina lavonas jau. Nachuja, nusibėgiu pas tave, bet tu mėgosiu, kurva. Ai, palas, sugalvoji, kaip atidarysi, bagažinė. Per priekį reikės, turiu krokodilus. Ne. Tada ne, tada nežinau. Tada tikrai nežinau. Nes mano planai reikia krokodilų, kito varianto net nėra. Grinai nėra kito varianto. Okei.
jas uždarė, blėt. Ne, Laurinai. Fuck you, blėt. Na, kodėl tai ratai iškrydo? Žodžiu. Nu, ką nors gal sugalvoti. Suės kažkas taip, bet kainė tam biškiam. Gal lakumo pakrovėjo uždėti šiai, žinai. Nu, kad biškiam masės gaut, kad suraktų. Nu. Rakinti visą. Blei, gerą bardaką palikom rimtai, ten nuėjau, pasižiūrėjau tavo storiją, pizda. Aha. Ir kas klausęs, pizdį, žinau. Aš. Tai va, pradedam darbus. Realiai. Na, kokiuose esam stadijose? Ne, kokioje stadijoje. Geriau yra tikrai ne... negerbti ir nesėknės prie mašinos to pačiu metu. Tai bandysim kažką daryti. Bandysim. Net nežinau, realiai ką jums sakyti. Nu, esmė yra tame dabar tą šoną reikia pasibaigti. Vairuotojo pusės šoną. Čia sparnai užpakliuoti, pasibaigti visą tą pusę. Po to reikėtų bagažinę, nu aišku, kitą šoną nusišveisti reikės. Ir daugiau gal, jeigu spėsim tada kapotą dar pasikeisti į face liftinę. Ir žiūrėsim, ką, kai man darbas. Aš varu eduos pasiūrėjau. Kiek vėluoji? 3 valandas. 3 valandas vėluoji. Edba, kai matysi video, tai va ką aš veikiu. Pagauti, nenoriu. Na štai, aš jau mašiną važiuoju eduos pasiimti. Šiaip truputį lašnoja lietutis. Nelabai gerai. Nu, aš tai be streso, žinau, kad šitą realiai dėl tiek pop. Bet atva stresuos jaučiu, o varysim plevelę pirkti. Reikia mašiną pabaigti pakliuoti iš veisti. Dar realiai daug darbo nebeliuk, tiesą pasakyti. Ar dar yra? Susipirka panašiai. Prisvežėm buferiuką, kuris bus daužomas. Negailestingai, manau. Tikiuos bent jau atvadau. Daužysi buferį. Jau patvirtinu. Tai yra. Verification code 6. Žodžiu, imam katą, kad ketvirtadienį būtų kur patūsint. Taip, tai buferis, plionkė, viskas ledas. O, da mano komuto radom, kuris man reikėjo. Tai gerai, ką žinau, tu eini dirbti šiandien prisirengti. Ar dar valgysi? Aš jau kaldu, kad abu užvalgysiu, vėliau suvalgysiu kažką rimtesnį. Atsipuoja ką lėta. Davai, davai. Jau. Špakliu, špakliu, špaklius. Labai gerai mokyti ir špaklius. Mano bandėms nelabai gavos. Tai davėm meistrui. Nikuja, aš nemokyčiau, bet bėlė ką darau realiai. Esmė yra tame, kad sueis. Tai va, realiai kaip kalbėjom. Taip gavos, kad kalbėjom, stensas Lietuvos lygių bus. Čia nesipizdavojom, iš tikrųjų. Ne, čia ta prasme čia tiesiog. Tiesiog. Čia yra tiesiog, bet... Yra kaip yra. Jo, dabar į šią šiukšlę, skaičiuojant 150 už plevelę, 100 už M3 bamperį priekinį, 15 eurų už side skirtus, slenkščius ir nemokamai faceliftinis buferis. Ai, tai nemokamai jis tavo atidavė? Nemokam. Ai, ne, tai vien dėl to įėmiau, žinai, nes nu realiai.
Į tai da, klausimas, ar su jais, nes šoniniai laikikliai kitokie, aš nenoriu, kad jis čia būtų atvėpęs, blėt. Samariezas jis. Realiai moldingą užsidė, tai gali supėsti, po moldingas paslėpti. Jo, aš to sakau, čia bus ne, čia Lietuvos lygis. Tai va, yra kas tiek, daro normaliai, bet jie turi šiai. Jo, tai būtent, pala, dabar gaunas 265. Kapuots nemokamai. 265 išliek. Špaklius ir visa kita įranga. Reikmenis pidisoks. Ir dabar atsipirkom per vieną žmogelį, ko nereikėjo. Tai realiai būtų galima numest, bet... Jankučiu per tave. Ne, jakaujam, čia viskas gerai, žmogus nori mum padėti, o mes šūdą darom. Mes tiesiog pamatėm, kad nu, mum nereiktų dalykų. Na, realiai, mes, tipo, neverta tiesiog. Teismė yra tame, gaunas už 320 kažkur bus atkelta mašina, reikės tik tais da koilų ir rato. Nu, daugiau aišku, body kitai, visi kiti dalykai eis... Visi kiti dalykai eis ir bus gerai, žiūrėsim.